Lietuvoje. Lietuvoje. Tai dabar. Cigarė, ai. No. No. Okei. Okay. Tai sveiki, bičiuliai, atvykę į Galatę. Ir čionais yra pagal Google Maps'us dvieji Border Police postai. Tai vienas šitas yra, kitas yra toliau, kur kas toliau. Net nežinau, prie kurio plaukti, tai vokiečiai rekomendavo pirmą prie pirmą plaukti ir pasiklausti. Tada matysiu. Taip ir padarysim. Okei, okay. Einam. Kur aš čia pakliuvau? Į Aušvicą. Po paralės. Dar reikės per tvorą lipti nelegaliai. Primeskit. Žiūrėkit. Imitacinė sargyba Rumunijos. Jūs rimtai? Jūs rimtai? Labas ir tau. O, kokia spina. Nes savo žinau, kad atidaryčiau duris ir paspaušiau tuo ranką už puikią tarnybą. Bet truputį gaila, kad Rumunijos mokėtojų mokesčiai nueina į štai va tokią sargybą. Nice to meet you. Čia kažkoks molas, kuris tipo kaip ir saugomas, visa teritorija aptverta ir aš taip prisiparkavau baidarę, kad kažkaip į tą molą įlipau. Ir dabar man reikėtų eit už šitų tvorų, ten eina ta kelias į tą kalną, į tą policijos ofisą. Bet tokio dalyko dar niekad gyvenime nemačiau. Va, čionais man reikia perlipti ir tenais tuo keliuku išeisiu jau į pagrindinę gatvę. Bet tokių aš spinų dar niekad irgi gyvenime nemačiau. Nu, kaip keliauju, tai pamatai naujų dalykų. Spina su tokia bliombo. Tipo, jau kaip supratau, čia labai senai buvo atidaryta šitie vartai. Čionais tas pats. Bliombikė. Jeigu nutraukčiau bliombikę, eina saučiaučiu, padaryčiau problemų. Ralis.
Tarzano, čia turiu vaidint. Kamera yra. Va, mano šiukšlės. Persmečiau šiukšlės. Reikia išmesti, pilnas maišas jo. Tai štai kokioje aš teritorijai buvau. Nu, sorry. Tuo man kamera įsikraus, tai žodžiu, ne šitas postas, tas kitas bus. Tai dabar varau McDonald'ą, kasim bako, nusiperku truputį skardinių konservo, saldumynų, nes, o makaronų turiu. Tada grįžtų vėl į baidarę, per tvorą atgal ir tada jau į reikiamą postą. Nu, čia ne, sako, čia tik štabas, bet nieko su Dunojom neturi susiję. Okis. Let's go. Ok, big taste su vištiena, big taste su jautiena, bulvytės ir spraitas. Let's go. Gerai, dingstam greičiau iš čia, kol manęs nesučiupo. Varom. Gerai. Svarbu, kad viršininkas nieko nepamatytų. Kaip man pasisekė, žinokit, jūs net neprimetat. Perlipo šitą tvorą, perinu visą teritoriją, viskas gerai, nusileidžiu prie baidarės, BOOM! Du vyrai, sako, wait, there is a problem. Sako, kur buvai, kiek laiko buvai, čia sako, karinė teritorija. Aš toksai, ok, galvoju, reik šnekėt protingai, buvau, sako, tik tais pusvalandį mieste, nors buvau kokią valandą, pusantros. Sakau, tik maisto apsipirkt. Ir aš kamerą laikau rankui, bet taip pusiau paslėptai. Sako, gal... Parodė kuprinę. Tai dariau kuprinę, pilnas 70 išvirto. Gerai, sako. Kažkada ten per telefoną. Sako, galiu pažiūrėt tavo telefoną. Ir aš tai galvoju, okei. Sako, parodė nuotraukas. Aš toks, nes aš realiai su telefonu niekad nefotografuoju nieko. Nes ten draudžiama fotografuot tą visą teritoriją. Parodžiau. Ir paskutinės tos nuotraukos buvo įsisaugoję atėtai lepsai su dronu. Viskas, daugiau nieko. Danau, sako, paskutinės nuotraukos. Ne, tai sako, čia yra paskutinės, po to pažiūrėjau, nu jau rimtai. Gerai, sako, viskas. Tai sako, tipo, jau plauk. Tai pasisekė. Sakau, čia tas timelapsas čia nais buvo prieš miestą, aha, gerai. Tai žodžiu, ir kaip jie nepamatė kameros, taip gerai, nes būtų ragas, ta prasme, tikrai nemažai teritorijos nefilmavau. Būtų problemų. Bet aš kol filmavau, aš nežinau, kad ten saugoma teritorija. Ne, nu tai galbūt tiesiog paprašė ištrinti, nu bet dar klausimas, kas dar būtų su manim. Jo. Ir dabar čia plaukiu jau, išplaukiu iš tos teritorijos. Žvėjai stovi, valtyje. Sako, nu ką. Nesakau, viskas ok, nes jie turbūt matė situaciją iš vandens. Nu jo, bet labai praslydau. Ir paskui, nu žodžiu, dar jie biškį pasitrynė prie mano baidarės. Tai aš tą kamerą padėjau, tą kuprinę, užkišau kamerą, kad tik nepastebėtų jos, kad nesumastytų. Atviriu kamerą, parodik, žinai, po tokio dalyko, tai bet žiauriai man čia pasisekė. Nu, panašu, kad man čia mes reikia lipti ir eiti tą pastatą. Kiek matau iš Google Maps'o. Alright, thank you. Bye.
Nu ką, viskas gerai, išsiregistravau iš Rumunų, gavau parašą, šiaip labai draugiški buvo, tai pašnekėjom dar, davė net 7 days tokių bake rolls, žodžiu, draugiški, vandens prisipildžiau, žodžiu, opposite from army, galima taip pasakyti, nes ten kaip ir kariuomenės buvo teritorija, kur nelegaliai lipau. O čia viskas draugiškai, viskas gerai, dabar sakė man kaip ir apie 15 km iki Ukrainos, tai nenoriu snausti, laikas labai greitai bėga, ai taip pat dar ir telefoną pakrovė, žodžiu, tikrai labai malonus rumunai, šiaip jo, ir kaip prisiregistravau malonus buvo ir dabar kai išsiregistravau malonus. Šiaip labai daug diskutavom dėl tos va Ukrainos, kaip su Juoda jūra tenais prisiregistruoti, išsiregistruoti, nu žodžiu. Taip tiksliai nenusprendėm, nei jie labai tiksliai žino. Tai žodžiu, dabar kai plauksiu į Ukrainą, paklausiu ukrainiečių, jie tikrai žinos. Turėtų žinot. O dabar visų pajėgumų į Ukrainą. Čia rimtas aparačiukas. Gal prie jo nereikėtų skraidyti su dronu. Paskui būtų problemų, manau. Sun power. Čia gal labiau oil power. Nu bet gerai galim, tarkim, sun ekologiškumo duot. Taip pat įdomus faktas, kas nežino, nuo Galatė, nuo šito miesto, kurį dabar iš kurio išplaukiau, dingsta kilometrai ir upė pradeda mažmėti jūrmylė. Tai jūrmylė grubiai, nu taip grubiai yra pusė su kilometrais lyginant. Tai dabar postas tas policijos buvo 150 kilometras, kas yra 81 jūrmylė. Tai dabar truputį reikės daugiau skaičiavimo, kai žiūrėsiu, kiek liko čia iki finišo. Bet jo. Turbūt padaryta jūrmylėm iki Galatė, dėl kad iš jūros labai daug atplaukė laivų ir jiems gal tiesiog patogiau viską jie skaičiuoja jūrmylėm. O Galatė čia na žiauriai didelis uostas. Patys matot. Sun Power stovi ir panašiai, ir tokių jau čia ne vienas, dešimtim. Tai jie čia tranzuoja per visą Juodą jūrą. Ir matomai jiems mylios yra patogesnis skaičiavimas negu kilometrai. Nu va, 78 jūrmylės iki Sulinos, iki Juodosios jūros. Na ką, plaukiau ir priplaukiau. Taip, jūs esate teisūs, čianais ne Ukraina. Čianais yra Hebrytė 400 metrų distancijos. Čia yra Moldova. Čia yra 400 metrų uostas Moldovos Dunojui. Paskui tas uostas išsiplečia į jau papildomą ten kitą upę, bet jau nebe Dunojus. Tai va, labai mažytė atkarpa, bet aš manau Moldovai šitas uostas velniškai svarbus. Tas toksai gabaliukas. Ir kita vertus, tai yra 9-oji valstybė. Jo, 9-oji valstybė, pro kurią teka Dunojus, o galima sakyti, Ukraina bus 10-oji. Tai va, tai jau dabar yra truputis po 6, iš dalies turiu
nepilną valandą ir saulė nusileis, o man dar reikia parikluoti iki Reni miesto tokį va gabaliuką ir viskas. Tai noriu greičiau su šviesa pasiekti uostą, Ukrainą, ir tada bus man rami galva. Prisiregistruosiu ir ieškosiu, kur galiu apsistoti nakvynį. Tai va, ačiū Moldova, smagu buvo susipažinti. Deja, kad į tave įžengčiau, turbūt man reikėtų vėl kažkur čia prisiregistruoti ir panašiai. Net nelabai matau tokio posto. Tai čia neužsibūnu ir toliau traukiu link Ukrainos. 3, 2, 1 ir viskas. Aš palikau Moldovą. Jo. Čia ever iš visų kelionių pats trumpiausias susibuvimo šalyje. Net ir skrendant lėktuvų, kai tu nusileidi į kitą šalį tarpinę, užsipilti tik degalų ir tai ilgiau užtrunka. O čia pats trumpiausias, jei neklystu 5 minutės šalyje pabuvau ir kirtau sieną. Tai va, o dabar aš jau plaukiu Ukrainos vandenimis. Šiaip iš dalies net nežinau, galėčiau Ukrainą laikytis, arba galiu plaukti į dešinį krantą, kuris priklauso Rumunijai, bet iš kitos pusės aš dabar, kai iš jos išsiregistravęs, tai legaliai padėti kojos kol kas nei Rumunijai, nei Ukrainoje, nei Moldovai negaliu. Tai, manau, nėra skirtumo, kur plaukiu. Tai geriau laikysios Ukrainos kairės pusės, kur nėra bangų, pakilo vėjas ir po truputį artėjau link posto. Jo, nors atrodo, čia žinokit jau šaika šviesų, bet žinokit, iš tiesų tai jau tamsu. Tamsu jau yra po 7, taip patys pažiūrėkit, kiek pas jūs, kaip tamsu būna 7 valandą, tai čia tas pats. Miestą priplaukiu, bet dar reikia priplaukti policijos borderį, pasieniečius ir tada tik tais registruotis. Tai čia dar užtruks, gaila, kad taip čia viskas nusivėlino, neišeina kitaip. Ir esmė, kad aš turiu būtinai tą padaryti šiandien, nes jeigu dabar stočiau kažkur nakvoti, rytoj būtų dar žymiai daugiau problemų. Nes kai išsiregistruoji iš vienos vietos, iš vienos šalies, turiu būtinai į kitą miestą ir į kitą šalį prisiregistruoti tą pačią dieną. Jokių išimčių. Žodžiu, šiandien ilga dienelė. Temsta. Jau, matau, mane irgi hebra apšviečia. Čia kai tik tai įplaukiau į Ukrainą, nemažai žvejų buvo ant kranto. Vienas žvejys sako, o, privet, bratuha. Sakau, privet. Žodžiu, jau atpažįsta lietuvišką vėliavą. Nors vienas buvo, filmavo mane net su telefonu. Sako, Germany? ne, sakau, Litva. Here? Okay. So I check out from Romania. Yes. And I wanted today check in Ukraine. Yes. I have passport. Камеру выключи. А? Камеру выключи. Yeah. Выключи. Yeah. It's working. Okay. Подожди, блядь, таких пару хайков, блядь, еще плюс пару бомжей. Хорошо. Страховая компания УЭПСК Форина. Это как раз, кстати, УЭПСК тоже. А на снимке мне номерочек, блядь, УЭПСК, блядь. Вискас. А сейчас плохо Украина. 7:30, dabar yra 10. Oi, vaikeliai. Žodžiu, situacija tokia. Kad patektum į Ukrainą, turi turėti visų pirma draudimą, kuris dengtų COVID-19 situaciją, jeigu tu atsidurtum ligoninėje. Tai jau reikia draudimo.
yra čia toks vienas niuansas. Antras niuansas, čia kažką pradžiai kalbėjo apie karantiną, bet paskui nutilo, nes kaip ir nereikia to karantino, plus dar kiek pats skaičiau, Ukraina įsileidžia be karantino papildomo. Bet aš kadangi atvariu iš Rumunijos, tai vėl čia kažkas irgi tokio dėl to karantino. Ir pats svarbiausias dalykas, kuris yra aktualiausias turbūt kajakininkams, o ne tie, kurie su valtim, yra tame, kad kaip aš pavyzdžiui plaukiau Serbiją, Bulgariją, Rumuniją, tu jeigu prisiregistruoji, tu ir plauki tiek, kiek nori, ir jeigu tu nusprendi jau užsiregistruoti iš to šalies ir nori kitą aplankyti, susirandi artimiausią miestą ar artimiausią border police, pasieniečių postą, išsiregistruoji, plauki į kitą šalį, prisiregistruoji ir ten toliau keliauji. Toks visur buvo principas, buvo Europos Sąjungoje. Ukraina nėra Europos Sąjungoje ir esmė tame, kad tu turi prisiregistruoti kiekvienam mieste, poste. Tai tarkim dabar aš esu pamiršau net tą miestą. Sekantis miestas Izmailas. Už 7-8 km. Vadinasi, aš dabar šiandien prisiregistravęs, aš kaip ir negaliu čia nakvot, žodžiu, ir turiu plaukti nuo miesto iki miesto ir visą laiką atsičekinti. Nėra taip, kad va čia aš prisiregistravau va vakare, viskas, aš Ukrainoje galiu lankytis kur tik noriu. Ne, tikrai taip nėra. Sako, tu turi, jeigu plauki Ukrainos pusėj, tu turi kiekvieną miestę, kiekvienam poste atsižymėti. Jais įsidėsite skirtingai. Dabar, pavyzdžiui, man sekantis postas būtų Ukrainoje už 70 ar 80 km, kitas gal už 50 ir panašiai. Tų postų iki Juodosios jūros, tų miestų būtų, nežinau, kokie 5, 6, nežiūrėjau, kiek tų miestų yra. Bet esmė, kad tu negali praleisti ir tu negali nedaplaukti. Tai žodžiu, čia buvo pagrindinė problema dėl šito. Tai atvarė moteris su dviem kariškis, vienas kariškis iškart sveikas, paspaudė ranką, dar pačioj pradžiai. Irgi, iš kur čia plaukiau, kur, kas, kaip, nu tokia basic informacija, suklausinėjo, aš nusikalęs. Ir tai dabar finalas toksai. Po čia 2,5 valandų diskusijų, skambinėjimų, telefonas tai jai užė. Skambinėjo per visus ten įstaigas, šefus, neįsivaizduoju kam. Tai pradžiai kaip ir bandė man suderinti draudimą, kurį galima nusipirkti internetu. Paskui kažkaip nuslopo tas reikalas, vėl ten savo užsikasė. Aš kai nesuprantu rusų, tai nelabai moku, nesuprantu, ką ten šneka. Bet esmė tame, kad dabar rytoj tarp 7-8 atvyks pasienietė, moteris, įteiks man jau sutvarkytus popierius, tai vadinas, mane kaip ir dabar pričekins ir rytoj ryte iščekins. Ir kai jinai man tik paduos pasą, sako, tu susirenki savo daiktus, dabar čia pasistačiau palapinę, rekomendavo kitą vietą, nes čia sakė, čia narkomanai, čia pavojinga, sako, ryte nerasi baidarės. Dabar už 2 valandų, už valandas pradės lyt, sakau, aik, sakau, neprikolinkit čia, niekam ta mano baidarė neįdomi. Ir kai jinai man 7-8 ryto paduos pasą, susirenku daiktus, įplaukiu į tiesiai Rumunijos teritoriją, plaukiu Rumunijos pusėj, už 25 km maždaug bus miestas, prisiregistruoju Rumuniją ir viskas, sako, tavo, sako, kelionė Ukrainoje yra baigta. Ir, nu jo, ta prasme, ne kažkai, nu, man nėra apmaudu, nes tiesiog man tai fiziškai nėra įmanoma nuo miesto iki miesto per dieną tirkluoti visų pirma. Jeigu keliaučiau su kažkuo kitu, draugu, jeigu dviese, tai taip įmanoma tokius atstumus įveikti, bet vienam su bagažu ir video montavimu niekaip. Niekaip. Tai jis prisiregistruoju Rumunijoje ir viskas. Galiu aš plaukti tą savo šiauriausią atkarpą, atšaka Dunaus, bet Rumunijos pusėj. Ukraina ne. Nebent turiu kiekvienam poste aš atsižymėti. Ir viskas. Tiek to kelių, tiek diskusijų. Čia buvo tas 2 valandas. Sakau, būčiau žinojęs, tai būčiau net neplaukęs, nes
Jeigu taip, dėl kažkokių kitų dalykų, va, negalėčiau taip Ukrainoje plaukti, nu, tai būtų bydna, ta prasme, kad pats kažką gal pražiopinu panašiai, bet čia kai toksai, toks dalykas nuo posto iki posto, nu, tai man tiesiog fiziškai nėra įveikiamas, tai kažkaip, nu, nėra gaila, bet gaila, kad čia tiek viskas užtruko. Nu, bet išsiaiškinau, tai kas norėsit plaukti Ukrainą su baidare, tai žinau, kad reikės jums dviese plaukti. Tada gal įmanoma po 60-80 km per dieną padaryti, bet ir taip bus ką veikti. Man vienam be šansų. Iš kitos pusės taip pat gaila, norėjau daugiau miestų patyrinėti Ukrainoje, pasižiūrėti, kaip jie čia gyvena, kaip kas, kaip tie miestai, bet va, neturėsiu galimybės. Dabar va, turiu galimybę, tiesą sakant, kažkur nueiti turbūt, bet jau, čia sakė, pavojingas miestas. Tai va, tokios tokelės kažkokiam va, tarp krūmų prie pasienio posto pasistačiau palatkę, bus man gerai. Baidarė tenais apačioj, pririšau, prikabinau. Nemanau, kad čia kažką dominsinai, plus dar tuo pradės lyti, tai čia kai užlis, tai iš viso visi iš pakrančių išsilakstys ir žvėjai. Tai šiandienelio 10 balų, tikrai, 3 šalis, Rumunija, Moldova, Ukraina, kariuomenės vos neužsiroviau ten per plauką, būtų buvo reikalų, dabar dar čia. Ragas, ir dar to ir reikės anksti keldis, nes 7-8 ryto išspris mane iš čianais. Nu jo, tiek va ir pamačiau Ukrainos. Tai einu gulti arba montuot vlogą turbūt. Žodžiu, jums gero vakaro ir susimatysime rytoj. PS, internetas geras, Ukrainoje geras.